Labas vakaras, jūsų dėmesį naujienus iš Marijampolės. Pradžioje žinios trumpai. Baigėsi 2020-ieji, atnešę daug nerimo ir iššūkių. Kuo jie buvo išskirtiniai, ko palinkėta naujaisiais. Naujuosius marijampoliečiai pasitikti žada santūriai. Naujametę naktį miesto aikštėje bus tamsu ir tylu. Baigėsi koronaviruso ženklų pažymėti metai. Jie buvo kupini iššūkių ir nerimo. Nesibaigiantis karantinas sujaukė įprastą gyvenimą, tačiau privertė atrasti naujas darbo ir saviraiškos formas. Kuo įsimintini buvo šie metai ir ko tikimasi iš naujų? Neįlinė metai, ne tik tai mums, ne tik Marijampolė, visai Lietuvai, tikrai tokie, kurių negalėjom net juodžiausiams nesapnuot, kad taip karantinę prabūsim didesnį dalį tų metų. Tai tikrai iššūkių buvo daug visur, kas liečia savivaldybės veiklą, ypatingai mūsų pagrindinėse veiklose švietime, kultūroje, sporte, socialiniuose reikaluose, sveikata, net nėra ką kalbėti, krūviai milžiniški ir pasikeitė viskas iš esmės. Tai tikrai buvo rimtų iššūkių, bet sąlyginai, kaip sakau, pragyvenom, džiaugiamės viskas, kas praeita, jau atrodo truputį lengviau. Tai džiaugiuosi tikrai, kad žmonės susitelkė ir dirbo tikrai atsakingai savo visą darbą, įveikė tuos iššūkius, galvojo, kaip padaryti, kokiam sąlygom ir sunkesnėm ir lengvesnėm. Tai tas, kas pavyko, atrodo, ką planavom. Aišku, turim pasidžiaugti, kad infrastruktūra, statybos, šitie darbai, kurie buvo leidžiami ir nebuvo priboti, tikrai šiemet pasisekė, pasinaudojom, daug investavom į žmonių tą gerbuvį, kad žmonėms būtų patogiau ir gyventi, ir judėti, ir vaikščioti. Tai pagrindinis dalykas, dėl ko tikrai buvo didelis nerimas, kaip seksis mūsų verslams Marijampolėje, kaip susirinksim biudžetą, tai jau šiandieną tikrai galim pasakyti, kad pavyko neblogai. Biudžeto truputį nerinksim, bet tikrai niekas nukentės, viskas, kas planuota, finansuota, visos įstaigos pilnai finansuojamos bus ir tą trūkumą sugebėjom sutaupyti visų sutelktų pastangų dėka. Tai pagrindinis tas siekis, ko jau metų pradžioj siekėm, kad nenukentėtų žmonės viešajam sektoriui dirbdami, nes visi suprantam, kad čia tą darbą prarasti lengva, bet buvo tokia mūsų principinė pozicija, kad visi turi gauti algas, jokių prastovų, jokių pravaikštų viešajam sektoriui negali būti. Tai tą ir pavyko įgyvendinti. Na, kadangi metai praktiškai ir prasidėjo ir užsibaigė karantinu, tai nuotolinis mokymas turbūt ir buvo tas didysis iššūkis, kai per labai trumpą laiką reikėjo sustyguoti naujai visą ugdymo procesą, sureguliuoti visus kitus mokyklinio gyvenimo dalykus. Ir iš tikrųjų, šiandien, kai jau galime apžvelgti praktiškai metų patirtis, tai manau, mes tikrai drąsiai galime pasakyti, kad nepaisant to, kad į situaciją buvome įmesti nelauktai, netikėtai, nepasiruošę tam, mes tikrai sugebėjom per labai trumpą laiką šituo iššūkiu pasinaudoti kaip galimybę. Galimybę įgyti naujų žinių, užsiauginti naujas kompetencijas, nusipirkti reikiamų priemonių. Ir tikrai, manau, drąsiai galime pasakyti, kad nuotolinio mokymosi tokios sistemos užuomazgos tikrai šiai dienai jau yra. Ir dar daugiau, kad iš tikrųjų mes pasiekėm tiek, kiek ko gero, jeigu ne tokios aplinkybės, dar turbūt dešimtmetį būtume diskutavę apie tai. Istoriniai metai, nes teko sveikatos sektoriui išbandymas milžiniškas ir iššūkiai, kadangi turėjom pandemiją ir turim ją dar iki šiandien. Ir su ja susitvarkyti turėjom dėti maksimalias pastangas. Ir pradžia, pirma banga privertė persiorganizuoti iš esmės sveikatos sektoriaus darbą. Džiaugiuosi susitelkimu ir ką labai parodė šita pandemija, tai kad labai gerai buvo pamoka mums visiems, kad na, kaip paprastom sąlygom dirbam, tai mes esam vienokie. O kaip yra išskirtiniai sąlygos, išskirtiniai situacijos, kaip šiuo atveju pandemija, suprantam, kad mes esam visi lygūs ir nepaisant pareigybių, mes turim padėti vienas kitam. Ir būtent šio susitelkimo dėka, na,
turim tą rezultatą. 2020-ieji buvo pilni išbandymų metai. Išbandymų ne tik žmonėm, bet ir verslui. Turėjome daug streso. Tačiau, kaip kiekvienais metais parodo, verslas turi savo būdų rasti išeitis, turi galimybes perorganizuoti savo verslus ir gauti pajamas, išlaikyti žmones ir sukurti naujas darbo vietas. Aišku, kai kurie sektoriai šiais metais turėjo didelių išbandymų, ypatingai tai viešbučiai, turizmas. Tačiau bet kuriais atvejais žmonės rado išeitis, rado kitas galimybes. Persikėlėme labai daug veiklų į elektroninę erdvę. Baigėsi metai, kurie išties buvo pilni iššūkių, sudėtingi. Ir žinoma, tuos iššūkius teko kažkokiu tai būdu įveikti, kaip ir visai mūsų bendruomeniai. Kultūros bendruomeniai tai buvo itin sudėtinga, ne tik Marijampolėje, bet ir visos Lietuvos mastu, bet visi mūsų įgūdžiai, kurie galbūt ir buvo susiformavę, nepasireiškė, o dabar teko išreikšti visapusiškai save, kiekvieną asmenybę atskirai ir kartu. Na ir žinoma, dalis mūsų gyvenimo persikėlė į virtualią erdvę. Mes tikrai labai tikimės, kad visi šitie išbandymai mums davė didžiulį supratimą, ką reiškia bendravimas, ką reiškia ryšys tarp žmonių, ką reiškia galų gale tos patirtos emocijos ir žinoma bendra kūryba. Tai tikimės, leidus galimybę, mūsų lankytojai tikrai sugrįš. Marijampolis su Valkijos aviatorium metai buvo dvejopi. Jeigu kas liečia sportą, tai sportas turėjo tikrai iššūkių, kaip ir visi kiti sportai. Buvo atšauktos svarbios varžybos, pasaulio čempionatas, kitos svarbios varžybos kitose šalyse. Savo renginį pravedinėjom labai siaurą apimtim, bet treniravomės ir tikiuosi, kad sportinio meistriškumo mūsų rinktiniai neprarado. O kas liečia aerodromo funkciją, tai jisai puikiausiai veikia aerodromas. Aišku, kur kas mažiau priėmėm lėktuvų iš kitų šalių, bet vietiniai šalies pilotai tai skraidė, tūpė, kilo. Aerodromas plėtėsi, infrastruktūrą tvarkėm. Šiaip neblogi tie metai, aišku, kaip minėjau, sutrukdė sportui. Aš palinkėčiau drąsos. Drąsos šitą laikmetį ištverti ramiai, kantriai, be didelių vidinių dramų, o tiesiog ieškant naujų prasmių, susikuriant tas naujas prasmes pačiam sau, ieškant naujų galimybių savirealizacijai ir saviraiškai. Na, o dar palinkėčiau, kad mes ne tik tai save matytume tose situacijose, bet truputėlį sugebėtume pamiršti save ir pamatyti kitą žmogų esantį šalia, suprasti, pajausti, išgirsti, kuo ta žmogus gyvena, mėgsti santykį su kitu žmogumi, nes tai, man atrodo, yra patys svarbiausi dalykai. Įsiklausyti viens kitą, suprasti ir susikalbėti. Tai, o gyventojams tai tiesiog vienareikšmiškai saugoti vienas kitą, sveikatos ir iš tiesų nusiteikimo, kad viskas praeis, tikrai praeis, mes išgyvensim ir grįšim į šitą normalų mūsų vėl tradicinį gyvenimą. Tikėkimės, kad kiti metai, 2021-ieji, naujas finansinis periodas suteiks naujų galimybių tiek verslui, tiek žmonėm. Turėsime puikius metus, labai tikimės, kad medicina padarys savo darbą. Medikai pagelbės tiek žmonėm, tuo pačiu ir verslams. Linkiu, kad kiti metai būtų sveikatos ir dar kartą sveikatos. Ir žymiai mažesni išbandymai, žymiai mažesnės netektys. Tad keldami taurę už 2021 metus, sutikime juos laimingai, sėkmingai ir kupini sveikatos. Marijampolės kultūros centro visos bendruomenės vardu. Noriu palinkėti, kad visos tos negandos ir visi iššūkiai, kurie lydėjo mus 20-aisiais metais, ir liktų juose. O naujieji mums visiems atneštų optimizmo, pasitikėjimo, na ir žinoma, gerų emocijų. Visuomenei palinkėčiau turėti viltį ir tikslą. Jeigu prie to pridėsime dar
kūrybiško darbštumo, iniciatyvos ir ryšto, tai tikrai metai bus sėkmingi. Visiems to ir linkiu, o visiems tiem, kas pavargo nuo pandemijos, nuo COVID-19, tai stiprios sveikatos. Pirmas dalykas, ko dar vis linkėtai sveikatos, kad būtumėm visi sveiki, įveiktumėm tą COVID-ą iki galo, skiepa jau pradėti, vakcinacija pradėta. Labai tikimės, kad visuomenė aktyviai tą įsitrauks ir nebijos tikrai ir supras, kad yra vienintelis dalykas, kuris gali mus realiai apsaugoti nuo šios ligos, tai yra vakcinavimas. Tikrai labai skatinu visus tame dalyvauti. Na ir kitais metais norisi palinkėti pagrindinių dalykų grįžti į normalų gyvenimą. Ne per daug, ne per mažai. Tiesiog grįžti į tą, kaip mes gyvenom, kad galėtumėm laisvai bendrauti, laisvai judėti, džiaugtis kultūriniais renginiais, dalyvauti, nežinau, savo mėgstamose veiklose, kad darbas vyktų visur, kad mūsų verslas ir smulkus ir stambus galėtų toliau sėkmingai dirbti, kad mes gyventumėm normalų gyvenimą. To visiems labai ir linkiu. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje ištirti 55 nauji koronaviruso atvejai. 25 iš jų Marijampolės savivaldybėje. Čia vis dar plečiasi židinys Marijampolės pataisos namuose, kur iš viso koronavirusas patvirtintas 48 darbuotojams ir 125 nuteistiesiems. Vilkaviškio rajono savivaldybėje vakar ištirta 16 naujų atvejų. Didvyžių globos namuose iš viso jau patvirtinta 60 atvejų. Vilkaviškio pirminėme sveikatos priežiūros centre iš viso jau registruoti 6 užsikrėtimai. Šakių rajono savivaldybėje vakar buvo ištirti 9, Kalvarijos savivaldybėje 3, Kazlų Rūdos savivaldybėje 2 nauji koronaviruso atvejai. Informuojama ir apie 2 mirties nuo COVID-19 atvejus vakar registruotus Marijampolės apskrityje. Mirė 62 ir 59 Kazlų Rūdos ir Vilkaviškio rajono savivaldybių gyventojai. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 81 vakar paimto tyrimo šio ryto duomenėmis gauti 73 atsakymai, 7 iš jų teigiami 2 darbuotojams ir 5 pacientams. Iš viso šiuo metu Marijampolės ligoninėje serga 47 darbuotojai, saviizoliacijoje 4. COVID-19 skyriuose šiuo metu gydomi 65 pacientai, 63 iš jų reikalinga deguonies terapija. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomi 6 pacientai. Per pastarąją parą 1 pacientas mirė. Kaip ir kalėdus, taip ir naujųjų sutikimas šiemet bus kur kas ramesnis. Marijampoliečiai žada laikytis vyriausybės nurodymų ir naujus metus pasitikti savo šeimose ar vieni. Kai kam taip švesti, sako, įprasta, tačiau daugeliu iš šventė be draugų ir artimųjų bus liūdna. Naujųjų sutikimas įprastai būna trankus ir triukšmingas, asocijuojasi su gausiais vakarėliais, draugais ir svečiais. Deja, 2021-uosius sutiksime kitaip. Namuose, va, su žmona kartu ir viskas. Kaip valstybė nustato, ramiai šeimoje, taip ir sutiksim. Dažniausiai tai dirbu per naujus metus, nes tokią tarnybą esu pasirinkęs, o šiais metais atostogauju, tai sutiksiu šeimoje. Namuose, kur gali daugiau sutikti. Karantinas įtakoja. Būsim namie su savo šeima. Aišku, tik namuose ir savam rate. Šiaip būnam pas draugus, bet šiuo metu tai tikrai niekur. Ramiai viskas namuose prie televizoriaus. Namie? Namie? Kol kai vaikas yra, tai lygiai tas pats. Lygiai tas pats vis tiek su vaiku niekur per daug, tik tai būdu išeinam į Basanavičiaus aikštę pažiūrėti ferverkų. Šįmet nebus, to ir viskas. Namuose su. O daugiau išeit negalima niekur, nors ir taip mes visą laiką namuose sutinkam. Žmona, dukra ir aš. Visą laiką taip pas mūsų šeimoj bent. Kaip visą laiką. Jūs visada ramiai. Aišku. Kai kuriems žmonėms taip švesti, sako, įprasta. Tačiau daugeliui naujųjų sutikimas be draugų ir artimųjų vis tik bus liūdnas. Aišku, kad liūdna. Vaikai kitur nesusitinkam, net per kūčias nesusitikom, per kalėdas. Tai apie ką kalba, pas mamą nenuvažiuoju. Viena gyvena kaime. Nu kažkaip tai tikrai liūdna. Norisi to triukšmo, norisi ir tų ferverkų, norisi visko, bet situacija tokia yra šalyje, kokia nėra.
turime elgtis taip, kaip nurodo vyriausybė. Nu tai ką, visą laiką beveik dviesi švenčiam. Vis tiek šventi, šeimoje nieko neliūdniau, tik tiek gaila, kad neina pas mamą, tai va tas gaila, o šiaip vis tiek šeimoje. Visą laik šventys. Vieną filmą žiūrėjo ir ten sakė, reikia gyvenimu džiaugtis dabar, o ne kai pradedi mirti, tai liūdniau, aišku, norėtųsi tos įprastos tvarkos, bet iš kitos pusės yra gera proga pabūti su savo šeima. Gyventojams primenama naujųjų metų naktį švęsti ir 2021-osius sutikti ramiai ir atsakingai. Policijos departamentas informuoja, kad šiąnakt bus sustiprintas dėmesys saugumui. Pasitinkant naujuosius bus ypatingai stebimas karantino sąlygų laikymasis, keliuose vėl veiks kontrolės postai. Prieš pat naujųjų sutiktuves nuo 21 valandos vakaro iki 1 valandos nakties laikinai bus išjungtas pagrindinės miesto eglės apšvietimas ir tradicinių naujametinių fejerverkų nuo savivaldybės administracijos pastato stogo šiemet deja nebus. Taip stengiamasi riboti masinius žmonių susibūrimus. Marijampolės vyriausiasis policijos komisariatas praneša, kad siekiant užtikrinti viešąją tvarką naujametę naktį, policijos pareigūnai aktyviau patruliuos centrinėje miesto aikštėje ir kitose viešose vietose, bei imsis kitų priemonių stengiantis užtikrinti, kad žmonės laikytųsi reikalavimų ir nesibūriuotų. O policijos departamentas primena, kad privačioje erdvėje draudžiama susiburti daugiau nei vienam šeimos ūkiui, todėl įtariant šio ribojimo pažeidimą, pareigūnai gali pasibelsti ir į privačių namų duris. Policijos departamentas ragina žmones naujuosius metus sutikti namuose, susilaikyti nuo nereikalingo judėjimo į miestų centrus ir kitas savivaldybės. Štai tiek informacijos paskutinėse šiemet žiniose. Marijampolės televizija dėkoja Jums, kad ir šiemet buvome kartu. Ramaus 2021 metų sutikimo. Iki pasimatymo naujaisiais.